Man be galo yra malonu pakviesti pasisakyti mūsų pirmąjį konferencijos pranešėją, Europos parlamento narį, profesorių Vytautą Landsbergį. Jo titulų visų išvardinti turbūt sunku, bet turbūt tik paminėsiu tai ir priminsiu jums, kad profesorius Landsbergis buvo persitvarkymo sąjūdžio lyderis, kuris vedė mus į išsilaisvinimą, buvo atkuriamo Seimo, Lietuvos aukščiausiosios tarybos pirmininkas, tuo metu sunkiausių Lietuvai metu buvo valstybės vadovas, kada mes siekėme savo nepriklausomybės pripažinimo. Dar tik tai pridėsiu, kad šiuo metu dirbdamas Europos parlamente, jisai deda labai didelės pastangas kartu su kitais kolegomis, tiek iš rytų vidurio Europos, tiek ir iš kitų šalių, būtent, kad ta atmintis nebūtų prarasta ir kad atminties ir sąžinės Europai būtų daugiau. Kiek aš žinau, apie tai profesorius ir ruošiasi šiandien kalbėti. Prašom jūs. Galima iš vietos, jeigu patogiau, galima ir iš tribūnos. Kaip jums būtų patogiau? Gal iš vietos. Labą dieną. Sveikinu konferenciją ir visus jos dalyvius. Ruošiausi kaip ir sveikinimo žodžiai, o ne išsamiam pranešimui. Bet pradžiai padėstysiu porą žodžių, apie ką kalbame bent šitoje pirminėje dalyje, nors tai turėtų būti reikšminga visai konferencijai. Įžanginė dalis turi pavadinimą Europos atmintis ir sąžinė. Taupykim laiką ir popierių, mėginsiu trumpinti savo tezes, pradedant nuo terminologijos. Eurosąžinė. Tai trumpesnė ir patogesnė sąvoka negu abstrakti Europos sąžinė. Tektų aiškintis, apie kokią Europą, kurią Europą kalbame, kokiuose kultūrinėse ribose ir ar dideliuose plotuose, nuo Černobylio iki Uralo, apskritai egzistuoja kokia nors oficialiai pripažįstama sąžinė. Nebūtinai Europos. Teismų ten apskritai nėra, kuomet Europoje dar yra. Taigi eurosąžinė būtų konkrečiau sietina su besivienijančia demokratinė Europa, kuri dar turėtų būti užpildyta, surinkta visa, anot Roberto Schumano, completed. O tuo tarpu jos erdvė gimdo naujas giminingas sampratas, kartais įdomias, kartais šiek tiek sąmojingas, kaip pavyzdžiui, euro vaikai, euro kids. Kartais būna siūloma kalbėti apie Europos atmintį, kuri būtų atasvara euroamnezijai, atminties praradimui. Čia dalykai aiškesni ir tie politikai arba istorikai, kurie pasirinko misiją priešintis euroamnezijos lygai, bent žino, ką daro. Manau, kad esu tarp jų ir čia greta yra pora mano kolegių, kurios taip pat yra išėjusios į pasipriešinimą euroamnezijai. Su eurosąžinė yra sudėtingiau. Antai oficialiojoje Rusijoje toks reiškinys neegzistuoja. Ergo, galim padaryti išvadą, kad oficialioji Rusija lieka už sąžinę ar jos likutį dar turinčios Europos ribų. Tai kita civilizacija. Ir čia, o ne su musulmonais, grėsia
civilizacijų karas. To negalima leisti. Todėl netrukus matysime siūlomą, jau ir dabar neoficialiai siūlomą, vienintelę išeitį, kad ir Europa neturėtų sąžinės. Tada nėra skirtumo, nėra problemos. Ir niekas nesijaučia blogai. Tokie tad procesai, dėja, Europa progresuoja reikiama kryptimi. Juk ir didžioji tarptautinė finansų krizė, tai pirmiausia ir iš esmės sąžiningumo krizė. Ir iš čia griuvo finansų sistemos. Bankai ir vyriausybės veikia nesąžiningai. Apgaudinėjo, sukčiavo. Vienoje konferencijoje apie verslo etiką, rodos Briuselyje, esu kalbėjęs apie tokį paradoksą. Daug kur gali pamatyti, ypač vakaruose, užrašus įstaigų arba kabinetų fitness room, fitneso vieta, kur tu gali pasimankštinti ir jaustis fiziškai gerai. Bet niekur nėra užrašo fairness room, sąžiningumo vieta. Arba padorumo vieta. Mes ir turime tą paradoksą, kad labai atskyrėme ir patogiai atskyrėme teisėtumą nuo padorumo. Padorumas yra moralinis, etinis vertinimas veiksmų, o teisėtumas tai ten kaip susitariama su juristais. Ir žinoma, mes labai linkę akcentuoti, kad juridiniai plotmei, jeigu kas nors nėra prigriebtas, tai viskas tvarkoja. Ir padorumo klausimų nėra dėl elgesio. Štai iš čia ir ta finansų krizė. Sakoma, reikia laikytis įstatymų. Bet net Europos įstatymų nesilaikoma. Buvo toks stabilumo paktas. Jis galbūt dar tebėra. Siūloma sudaryti naują. Bet tada stabilumo paktas, kurį pasirašė Europos Sąjungos valstybės, buvo nustatęs ribą. Kiek galima skolintis? Koks gali būti valstybių biudžeto deficitas, kad nebūtų peržengtas? Tačiau dvi didžiausios ir svarbiausios valstybės nesilaikė to stabilumo pakto. Kiti tegul laikosi, o jos elgėsi kaip joms geriau. O po to stebimasi, kodėl nėra bendrų kriterijų. Ir susilaukiama didelių problemų. Štai dabar girdžiu ir skaitau apie tokią smulkmeną. Vištų karas. Koks vištų karas? Lietuva ir jos kaimynai. Ir Europos direktyva dėl vištų dedeklių laikymo sąlygų. Lietuva laikosi tos direktyvos, kaimynai nesilaiko. Kaimynams geriau, juk kiaušiniai pigesni. Jie nukonkuruoja ir gali sužlugdyti Lietuvos vištų ūkį. Reiškia, nesilaikyti įstatymų yra geriau. Praktiškai taip, nors kalbama kitaip.
Tokių dalykų yra daug. Kai aš pasakiau, kad į rytus nuo mūsų apskritai nėra jokios sąžinės ir jokių teisingumų, tą matome iš visokių garsių bylų ir iš bylų prieš politinius oponentus pirmiausiai, arba iš bylų nebuvimo patiems didžiausiams sukčiams. Tai šiek tiek priminiau, kad ir kitoj pusėj neypatingas blizgesys. Ir čia mūsų problema, mes esam toj kitoj pusėj. Yra labai svarbi tribūna, būtų ta tribūna, kurioje būtų galima ginti sąžiningumo, padarumo principus. Tai viešoji erdvė, spauda. Siūlau pasiskaityti šios dienos Lietuvos žiniose Kęstučio Girniaus straipsnį apie Lietuvos ryto moralinę katastrofą. Ir tai yra ne tik apie paskutinį išpolį ginant verslo ir nesąžiningo verslo interesus, pasirodant, kad esi to verslo dalimi ir pulsi nesiskaitydamas su priemonėmis. Tai yra ilga tradicija. Ar galima ją pakeisti? Čia yra atviras klausimas mūsų visuomeniai, mūsų viešai erdvėje apskritai. Tokie tai yra procesai. Ir dėja Europoje tie procesai ir Lietuvoje taip pat vyksta. Ir vyksta nelabai gera kryptimi. Kas nors galėtų apie juos parašyti knygą su daugybe veiksmo arba plepėsenos faktų, kaip plepama ir kaip veikiama. Ir gražiai susisteminus būtų reikšminga disertacija arba veikalas, kuris galbūt atkreiptų dėmesį ir būtų naudingas. Pavadinimas galėtų būti Eurosąžinė kaip nykstanti motyvacijos rūšis. Motyvuoti savo veiksmus sąžinę. Taip turėtų būti. Bet labai pasigendama. Jeigu tik rastųsi norinčių tai daryti, rašyti tokią knygą, aš visai neprotestuosiu ir nepretenduosiu į idėjos patentą. Panašiai siūlau jau netrumpas laikas pripažinti, kad Europai, jeigu ji turi valios gyventi, būtina nauja žmogaus verta gyvenimo filosofija. Senasias lentas, pilvo ir pykčio lentas laikas išmesti. Tegu jos nors netemdo tų dviejų smėlio nugairintų lentų arba lentelių, kuriuose kadaise buvo iškirsta 10 Mozės punktų. Juos derėtų papildyti kai kuriais Jono ir Pauliaus punktais. Pirmiausiai apie tiesą, laisvę ir meilę. Šis mano siūlymas tikrai nereiškia laisvosios meilės aktualiuoju poravimosi aspektu. Esam broliai ir seserys. Čia esmė. Pirmiausia, suvokim šios dienos kontekste ir galbūt šios konferencijos kontekste,
ką liūdija kaip faktas okupacijos paveikta sąmonė. Yra toks faktas, apie jį mes kalbame. Tai liūdija, kad okupacija tęsiasi. Meilė ir užuojauta – tai pagrindiniai komunizmo, taip pat mutavusio, bet dvasio komunizmo priešai. Jos viešai pagirti yra nekorektiška, juolab, kad tai ginklai prieš dvasinę okupaciją, bet laikytis to reikėtų. Šį vakar Lietuvos televizija galų gale parodys Latvijos Edvino Snorės juostą pasakojimas apie sovietus, Soviet Story. Tai kol kas įspūdingiausias darbas, apeliuojantis į tautų atmintį ir sąžinę kartu. Kadangi atmintis per protą savaime kirbina sąžinę, trukdo jai merdėti, siūlau, kad konferencija kategoriškai pasisakytų prieš merdėjimo šalininkus. Nei nesvarstykime, juolab nesiginčykime su tais, kurie siūlo pamiršti savo tėvus, išmesti atminties matricas. Juk kiek prisiklausėm tų saldžiabalsių sirenų. Žiūrėkime į priekį, žiūrėkime į ateitį. Užmirškim, kuo buvom, užmirškim, kuo esam. Ne. Euroamnezijai – stop. Eurosąžiniai – visokeriopa parama, kad tik nedaug Dieve nenumirtų iki galo. Mat abejingoji ir besmegenė Europa neišliks. Užimkim poziciją. Išlikimo. Ačiū.